Sveiki visi. Mes esame prie Baltosios Ančios upės. Tokioje va gražioje vietelėje. Čia yra stovyklavietė. Yra baidarės. Mūsų kompanija renkasi. Renkasi. Prasidės greitų laikų žygis. 14 km kažkur turėtume peškomis nueiti. Ir turėtume nuplaukti panašų atstumą Baltosios Ančios upę. Tai vat. Šiandien žada labai karštą dieną, net 32 karščio. Gal bus ir nelengva, bet kaip nors arti vandenio. Bus viskas gerai. Ну как там? Телефонус galima įsidėti į neperšlampamus maišelius. Įdomu, kad čia parodyta, sakau, kaip tiltas. Aš visiškai buvau ramus kaip automobilinis. Nieko sau. Iki krūtinės. Iki bambos, kaip rodė Aleksandras. Iki Aleksandro. Mano ir kuprinė sušlapo, nešiau negerai, jam pečių užsidėjo. Ką mažai patatės galim dabar? Jie plaukia. Galima telefoną pagaliau išsilupti. To bijojau, kad su... Botas. Nu, papasakokit, kas namelyje gyvena?
Brėžai, aš jau kogolį jau esu buvęs. Nu, čia visiškai netokio svarbumo reiškiasi. Vienas iš kažkur šimto su galu Molotovo linijos, gynybos linijos taškų. Tai reiškiasi, ta Molotovo linija pasak tokio istoriko Suvorovo. Žvalgybininko, jinai buvo atsistankęs atgauti prieš antrąjį pasaulinį karą vokiečių. Ir vieni ir kiti abipus valstybių sienos statė tokius taškus, miško nebuvo, ir vieni ir kiti matė kitų statybas, matė kampus, kuriais nukreipto šaudymo angos ir kuris sektorius apšaudomas, kuris ne. Nes vieni ir kiti norėjo įtikinti, kad mes nepulsime, mes ruošėme gynybą. Tai lygiai taip pat reiškėsi šitoj sąjungos pusėje, kai antrą pasaulinį karą buvo statoma ta Molotovo linija. Lygiai taip buvo statoma analogiška, neatsimenu pavadinimo, vokiškam šone, turbūt iš kilometro kito. Vokiška linija, kurie irgi demonstravo. Prašom žiūrėti, matyti, kokios sienos storiai ir panašiai. Tai prašom čia, turbūt lankom. Galva reikia sarnyti, a toliau. Aš čia galiu pašviesti. Mes išeinam, kad jūs tilktumėt. Ar čia kas turi ką pašviesti? Kas išleis mus? O, turi čia šviesos kažkas turi? Labą dieną. Kiek čia visų daug. Čia pasidengti, aš į magistralę papūrėjau. Dar vienas bunkeris. Jo, ten tėl irgi yra. Žinkti merketos pusės ir ten yra tų tokių statinių. O, tanką matau. Du. Tai čia man būtinai stovės. O, irgi rimtas ginklas, rimtas. O, per langus lipa jau. O, duoda moteriškai. Gynėjai. Krenta. Jau kareiviai perlipo. Čia pareidžiu moteris bunkerį palieko. Suprašau. Bet pačius matė. Ką? Bet pačius matė. Aha, oj, užsikabinome. Šiek tiek. O. Čia visi paskaitai išeinėja per langą. Įėjimas yra, išėjimo nėra. Gal ranką galim paduoti.
O gali iš mano telefono? Nu kiek aš nužydėjau, tiek tu turi. Taip. Мелия плетерите. Чего ежерус? Какая красивая вьетеля. Ir man tai jūs trivietę įmant, ar ne? Ne, atskiriu. Aš nemokiu plaukiu. Tai jie buvo vienas. Nieko nepūtinu, ne. Bet čia prisitrina vis tiek, bet jau čia tai būtų, bet tai man tai labai. Bet va dabar va... Palaukit, kamerą dar ne... Nu taip. O. Čia taip pernai nebuvo. Baltoji ančia buvo, buvo? Ne, tai buvo, buvo. Ta prasme, kad tos tarmės buvo, bet gal ne taip baisiai dar. Va tuoj tiltą priplauksim. Aha. Эдуарды. Че галим сестом? Пока дарисим. Kaip gražu. Gazinti visus paplaukintus. Aha. Консерва панеи, а секрет, что это вообще бутылю. Я. Где ты бы сел? Я, герой. Сакантис. Да. А что? Я. Ты как же надо барбайка с кресом, что со своим? А тогда банда сбишься, не? Ну, галба за блоки, джилоки, че не байка. Галба, кофе, галки. Kitaip susilinkiu, paskui nebeišsikėsiu. Aš tik klausu, kas man čia, paskui liku sėdėlą zalį. Labai gerai. Merginos gerai. Šaunios merginos. Ačiū, ačiū jums. Ar jau visi? Ačiū jūsų gerumą. Visi, ne? Super, labai ačiū. Tiltelis priekyje matosi. Vandenio visai mažai. Upė sekli.
kokis vainikas. Gal Jono didžiojo. Ai, čia lieptas, ne tiltas. Mes paskutiniai. Kokia čia siaubo filmą galima statyti. Tai va ir pastatysim šiandien kažkokį tai siaubo, siaubaką. Vanduo stipriai nu... Dabar įsivaizduokim, jeigu naktį, pavyzdžiui, nusekės. Jo, su ciklopais ant galvos. Gražu labai. Garsas pš. Girdėjot garsą? Oro nuleido. Jo. Eduardui. Iš padangos. Iš padangos. Aš galiu perduot šitą instrumentą va, trumpam. Paskutiniai. Kurie miega pažadinam, kurie nepaplaukia pastumėm, žodžiu. Laukraštų plaukės. Reiks Saulių į draugus pakvies vais. Visus feisbukus aplanko, visiems patiktukus sudeda. Širdelių daug prideda visur. Mes sustojom foto padaryti. Bet tai... Ai, tau juokinga. Eduardas brenda valtis pati plaukia. Lydi baidarė. Atplaukiam ir mes. Gerai sekasi. Mums labai sekasi. Labai gerai sekasi, kojos. Jau atgal plaukiu. Čia ne vienas nepraplaukiu. Mažai vandens. Niek, nebent jūs kai lengvutės, gal kažkas tai. Aš
taip ir buvo sakyti. Nu, seniai šitaip neplaukiau. Nu, kažiūrė, iš vis taip plaukės. Jau nepamenu. Laima, jeigu tu viena nepraplaukiai... Jo, viskas gerai, pasitemsiu. Jo, ne, tai va, va, gerai, gerai, tik plaukia artyną. Pagausiamą. Nu, tai noras dabar taip sės, pagulės šitam vandenį. Man irgi. Naujas plaukimas baidarėmis. Plaukimas baidarėmis vadinau man noras. Susiaurėja. Oho, oho. Gal biškį daugiau vandenio. Tiltas, tiltas, tiltas. To būta. Bet jiegi gražiai atrodo. Va čia va gerai dešiniau. O kokis namas. Kas čia per manevrą įvyksta? Pasirinko, kas į parduotuvę išbėgo. Jau mes ir užbėgom čia kažkur tai. Ne, tai aš dabar specialiai nėl... Gerai. Dugnu varom. Vieną vis tiek paimu. Jo, jo, jo. Dabar gal panaudosiu prie progos. Tai ką, žinau, nu tai pirmą mes sukti. Tai reikia dabar sukti kažkaip tai. Ау-у-у!
vilkas. O, kiek balandžių. Va, kur jie tupė. Ks, ks. Pasidarė kokį. Viskas daugiau negalima. Kokį pasidarė. Na. Bet svarbiausia, tris pat. Gintautai, tu turbūt irgi tokio norėtų mane, taip žiūrėjai atidžiai. A, išbandęs jau? Čia tau leido nučiuošti nuo šito? Ne čia. A, tai aš žinau, kad ši čia, nu. Tai aš apie tokius, kur druskininkuose ten akvoje, tai apie tuos negalbu, tai ten jau ten turbūt visi perėjo ten tuos visus aukštus, kiek ten jų yra. Ar Dieva manęs neleido? Kaip? Ar Dieva neleido, sakė, per sunku suleidžius. Neleido? Čia gražiai įsikūrė, ne? Nežinau, aš nuo visų leidausi ten, kiek ten tų aukštų dabar galvoju, ten kokį gal 6 ar 7. Na, tai irgi pasitės? Nu tai žinai, ne. Kažkino tai suknė kabo. Nu, norėjau sakyti, kažkino marškiniai džiūsta. Čia koks tai gal bulvių maišas. Pinčia ragis. Don't get this down the beer.